iš tikrųjų didžiuojasi, kad baigiau Klaipėdos universitetą. Klaipėdos universitete studijavau politikos mokslus. Įstojau į Klaipėdos universitetą 1993 metais. Baigiau jį 1999 metais magistro studijas ir iš tikrųjų džiaugiuosi, kad turėjau gyvenime tokią gerą mokyklą, turėjau tokius gerus dėstytojus ir man tikrai šitos studijos labai daug pravertė žengiant toliau gyvenimu. Buvo laikmetis, kada universitetas tik kūrėsi, universitetas buvo labai modernus, šiuolaikiškas, inovatyvus ir teko didžiulė garbė ir džiaugsmas būti jo dalimi. Ir akivaizdu, kad ir pačios studijos, ir labai aktyvi studentiška veikla prisidėjo prie mano kaip asmenybės brandos. Ir akivaizdu, kad tos įgytos žinios, kurias aš įgyjau studijų metu, man labai pravertė mano tiesioginiai praktiniai veikloj, nes taip jau susiklostė gyvenime, kad ką studijavau, politikos mokslus, tą šiuo metu ir veikiu. Ir visą gyvenimą tą veikiu. Tai bėgas abejonės studijos ir mano praktiniai užsiėmimai yra labai tampriai susiję. Kaip pas mane gyvenime viskas dažnai vyksta labai spontaniškai, tai šiuo atveju irgi aš kažkokių, tai sakykim, labai tikslingų planų neturėjau. Man iš tikrųjų imponavo politikos mokslai, bet stodamas į universitetą, aišku, aš negalvojau, kad aš darysiu politiko karjerą, kad aš veiksiu praktinėje politikoje. Bet taip jau atsitiko, kad buvome labai jauni, energingi, ištroškę nuotykių ir ne tik apsiriboti studijom norėjosi, todėl labai aktyviai įsitraukiau į jaunimo, Klaipėdos jaunimo visuomeninę veiklą. Tapau ir Klaipėdos liberalus jaunimo pirmininku, kūrėme liberalių diskusijų klubą, teko steigti Klaipėdos universiteto studentų sąjungą. Tai visa ta visuomeninė aktyvi veikla privedė prie to, kad pradėjau eiti ir politiko kelią. Dar studijuodamas magistratūros studijose, aš jau buvau Klaipėdos miesto tarybos narys ir kartu buvau Klaipėdos miesto mero, tuometinio mero Eugenijaus Gentvilo patarėjas. Tai man buvo labai gera proga pažiūrėti ir palyginti tą teoriją, kurią aš gavau studijų metu įvairiose studijų programuose, kaip jinai atsispindi praktinėje politinėje veikloje. Toliau mano karjera klostėsi, sakyčiau, sėkmingai, nes 2000 metais, būnant 25 metų, aš buvau jau išrinktas į Lietuvos Respublikos Seimą. Ir iš tikrųjų buvau pats jauniausias visų laikų Seimo narys. Pirmiausiai tikėjimas tuom, ką darai, nebijoti klysti yra labai žmogiška, atkaklumas, žingeidumas ir be jokios abejonės nebūti abejingu. Nebūti abejingu tiek savo ateičiai, nebūti abejingu tiek savo bendruomenės ateičiai, tiek savo šalies ateičiai. Tai yra iš tikrųjų užsispyrimas ir toks žinojimas, kad tu eini teisingu keliu ir žinai, kad galbūt kažkada turi staptelti, galbūt kažkas nesiseka, bet nenuleisti rankų ir siekti to, ko esi užsibrėžęs. Aš manau, kad tai yra tokie paprasti, galbūt banalūs dalykai, bet jeigu mes jų laikomės, mes kiekvienas gyvenime pasiekiam savo žvaigždę, mes kiekvienas gyvenime iš tikrųjų pasiekiam to, ko norim. Na, dabartiniams studentams aš pirmiausiai linkėčiau negalvoti, kad viskas gyvenime iš dangaus nukrenta. Iš tikrųjų viską reikia pasimti pačiam. Ir be jokios abejonės studijuojant pasiimti iš studijų kiek įmanoma daugiau, jeigu tau atrodo, kad dabar tų dalykų, kurios tau dėsto dėstytojai nereikia, tai dar nereiškia, kad gyvenime jų neprireiks. Todėl būkite žingeidus, būkite komunikabilus, nebijokite reikšti savo nuomonės, turėkite savo svajonės ir siekite tų svajonių išsipildymą.